Sveiki, mėlyjei. Jūsų dėmesį Raseinio krašto televizijos žinios. Ir šiandien žiniuose matysite. Iki Seimo rinkimų antrojo turo liko vos 3 dienos. Artėja visų šventųjų diena. Neuž kalnų laikas, kai Raseiniuose atsiras kolumbariumas. Po antrojo turo rezultatų pasikeis ir mūsų rajono tarybos narių sudėtis. Jau vakar prasidėjo iš ankstinis balsavimas mūsų rajono savivaldybėje dėl teisės būti Seimo nariu vienmandatėje Raseinių apygardoje. Iš tikrųjų, lyginant su pirmoji turi, tai apylygiai. Panašus balsavimas kaip pirmo turi buvo, taip ir antras, gan aktyviai, buvo kol kas. Bet gal greičiau truputėlį procesas vyksta, na, aš turiu mintyje, kad pirmajame turėjo reikėjo vis dėlto tris nuomonės pareikšti, dabar užtenka. Galimai turėti. Ar rinkėjams dar kyla kažkokių tai klausimų, ateina kažko nesupratę, dar kažkokių tai dokumentų? Iš tikrųjų, mano praktikoje dabar, kai sėdžiu, nepasitaikė. Ir tie kolegų, visus dokumentus susirinkę, tiktais kad kortelės, kai kurie būna užmiršę. Kodėl balsuojate šankstinėme? Šankstinė dėl to, kad nenoriu, kad mano balsas prapultų, nes turiu apsisprendęs labai rimtą, gerą kandidatą. Taip. Ar sunku buvo išsirinkti? Na, nebe daug dabar. Tikrai nesunku. Ne. O kaip visą rinkiminę kampaniją vykusią vertinate? Nu kaip, labai įdomiai, labai, sakyčiau, tokia audringa, tokia su visokiais nutikimais ir nuotykiais, labai neįprasta tokiai. Ir pasakyčiau, kaip čia pasakyti, tokia, nei šiokia, nei tokia, nebūdinga, sakysim, doriems Lietuvos žmonėms. O, sakykime, gal jau turite savo nuomonę, kas laimės pas mus? Nu kaip, laimės tie, kurie visada laimėdavo. Aš tikiu, kad jeigu jūs konkrečiau norėtume, tai Lietuvos patriotiniai, patriotiškai nusiteikę rinkėjai ir jų kandidatai. Kodėl iš ankstinėme dalyvavo? Nu, išvažiuoju sekmadienį, nebūsiu. Žiūrėkit, iš tikrųjų, vat, pagarba tiem, kurie pasiskaičiuoja tą laiką ir vis tiek ateina pilietinę pagarbą išreikšti savo nuomonę. Ką manote apie tuos, kurie, na, iš principo neina balsuoti? Nu, nežinau, kiekvienas žmogus asmeninis reikals, bet tai vis tiek reikia išbalsuoti. Negerai, kas neina, vis tiek reikia už kažką tai balsuoti. Prognozijas jūsų kokios, kas laimė? Nu, dėjau ką pasakyti, žinau, kad čia konkurencija didelė. Na. O kaip rinkiminę kampaniją visą vertinate? Normaliai viskas, normaliai. Kodėl iš anksto balsuojate, pasirinkote šitą? Kadangi sekmadienį išvykstu, tiesiog taip išėjo, kad atbėgu greit, prabalsuosiu, nes kelionė jau senai suplanuota. Sunku buvo išsirinkti? Nelabai iš tikrųjų. Pačius rinkimus, rinkiminė agitacija, kaip jūs vertinate, kaip mūsų krašte praėjo? Norėtųsi, kad visa tai būtų ne tik tai pažadai. Tai to ir tikėkimės, kad... Ar prognozuojate jau kažkam pergalę? Ne. Ne, tiesiog atlikau pareigą, o kas laimės, matysim ateityje. Ar manote, kad jūsų balsas gali kažką tai įtakoti? Kada atėjau, manau, kad tikiu. Lapkričio 1-oji, visų šventųjų diena. Lietuviai nuo seno, net sovietmečių tą dieną skubėdavo prie savo artimųjų kapų. Ir šiandien yra gaji tradicija. Prieš visus šventus vėlinės aplankyti kapines, uždegti žvakelę. Na ir galima pasakyti, kad šiandieną rytą mūsų Raseinių kapinėse tikrai žmonių nedaug, nes, na, tuom ir nelabai stebimės, nes šalta ir lyja. Tačiau iš tikrųjų įspūdingai nemažas kiekis komunalinio darbuotojų ir jeigu dar atvažiavę prieš 14 minučių matėme pilnus konteinerius, tai jau jie labai sėkmingai visur tuštinami, taip kad prašom gyventojai, skubėkit valytis savo kapelius, nes tikrai rasite, kur ir šiukšlės padėti. Tendencijos kokios, sakykime, paisot, na, žiūrėkit, vienais metais ryškesnės gėlės, kitais metais baltos, na, visokiausių čia. Liaudyje labai mėgstamos baltos gėlės. O jūs taip pat prieš visus šventus, ar ne? Tiek, kiek mums leidžia galimybės, nes mes gyvename galbūt kaip šiaurės vakarų krašte, tai tiek, kiek pravažiuojam, visada užvažiuojam. O,
O ta tradicija vėlinių, sakykime, dieną uždegti žvakutę, jinai gyva dar? Žinoma, be abejo, kažkoks yra ryšys. Pagarba. O sakykit, ar šitas samdote kažką kapus tvarkyti, ar šitas jau rūpestėlis yra būtent jau jūsų? Taip, samdome, prašome, tvarko, bet ne mes, o vyro sesuo. Čia jos labiau artimieji. Tikrai yra tokia tradicija, ypatingai jeigu kaiminystėje šalia kapų yra apleisti kapai, ar uždegat žvakelę, ar palaiko tokią idėją? Kada nuvyksta man tų kapinėlių, kur savo artimieji yra palaidoti, tai apnešu visą giminę. Visą giminę. O tie, kurie apleistų, jų praktiškai, aš dabar galvoju, kad jų gal ir nėra tokių. Gal yra. Jo reikėtų. O pirmenybė kam? Su katalikė labai sažiningai pasakiau. Kažkaip tai vat ne. Ačiū labai už atvirumą. O esate iš tų, kurie labiau mėgsta gyvas gėlės, gyvom gėlėm puošti kapus ar dirbtinį? Aš mėgstu gyvas gėlės tikrai ir be jokios abejonės. Bet jeigu būna tokiu metu šalčiai, dideli šalčiai, tai galima nešti kiekvieną dieną tokias gėlės. Jų niekada nerasim kitą rytą. Reikia tas gėlytes, ko gero, prisitaikyti prie temperatūros, prie minusinės ir pliusinės. Renkatės ką? Renkatės dirbtinės gėlės, spalvotas gėlės, kaip puošiate? Daugiausiai natūraliom gyvom gėlėm. Kaip mano žmona palaidotas čia, gėlės, aišku, tik gyvom. O jau tą, sakykime, pačią lapkričio pirmą dieną visada ateinate? Būtinai. Būtinai aplankom visas giminės. Yra gai dar Lietuvoje ta tradicija, ne? Vis dėlto, sakykime, lapkričio pirmą, lapkričio antrą, kada beveik visa giminė susibėga. Nu, gal ne visa, bet jau daugumoje yra tradicija. Pilnas kapinės būna visą laiką. O sakykit, mažuosius savo giminaičius perteikinėti jau šitą lietuvišką? Taip. A mažiukai kaip reaguoja? Šalta dažniausiai lyja? Šalta, bet visiems dalyvauja, bėgioja kartu. Taip. Žvakelės be bejonės deginate ir, na, yra, sakykime, yra pastebėta taip, kad kai kurie žmonės savo meilę išreiškia žvakučių skaičiumi, sakykime, šeima atneša labai daug. Kokia jūs? Nu, mano nuomonė, kai daug yra vien žvakutės ir ne, porą žvakučių atnešiai ant kapą ir man mugana, kas atėjo dar dėja, bet taip jau nebūtinai, kad jinai degtų ugnis visų plotų. O sakykit, va šitas toksai paminėjimas mirusiųjų, jisai turi vat širdyje kažkokį tai atgarsį, ta prasme, iš tikrųjų, ar tai tiesiog kaip, na, kaip tradicija, kurią reikia tęsti, ar tai yra vis dėlto ir, na, turi tą tokį virpulį? Nu, taip, turi visien atminimą, tą reikia gerbti ir prižiūrėti, jeigu buvo mylimi tėvai, ar žmonos, ar vaikai, kad mirė, tai reikia jos visą laiką aplankyti, prižiūrėti, padėti gėlių, tai žvaikutų padėkti. Ar jau prasidėjo prekyba gėlėmis, kurios yra skirtos, na, vėlinėm ant kapinių? Žinoma, prasidėjo sodinamos gėlės, tai jau prieš kokią gerą mėnesį prasidėjo. Bet dabar laukiam neaišku kokių orų, kaip čia toliau kas bus. Sakykit, ką dabar žmonės labiau renkasi? Ar gyvas gėlės, ar darytas puokštės su... Labai įvairiai. Su gyvom, va tokiom, da, turbūt laukia gal paskutinės dienos, kai va jau bus patys tie visi šventi, o dirbtinės. Tai dabar ir iš anksto jau puošia kapus su dirbtiniu gėlių puokštėm. O dabar, jeigu paskaičiavus, ar ne, kiek jūsų nuomonė tokia, na, minimali kapų puošyba su žvakutėm kainuotų žmogui? Viso kapo papuošimas. Minimaliai. Nu, galima ir iš kokią 20 litų. Tai turint mityje vieną... Nu, porą kokių vazonėlių, vat, šitokių pasodinti ir žiemai visie kažko labai daug nereikia. O kokios yra, sakykime, pigiausios žvakelės ir pačios brangiausios? Pigiausios yra... Nuo lito iki 25. 25 tai ten tos didelės? Tos labai didelės. Ar dažnai jas renkas? Nu, ne, vienetai. Vienetai. Kokias daugiausia perka Lietuvai? Nu, vidutiniškas, aišku, daugiausia 2 litai, 3 litai. O sakykit, pavyzdžiui, kai perka žvakelės, ar klausia, na, lietuviškos, nelietuviškos, ir čia to? Klausia. Kurias mėliau renkasi?
Žinot, lenkiškas yra turbūt pigesnis, lietuviškas galbūt ir kokybė geresnė, bet yra brangesnis, tai va, žinot, kaip kaina, taip ir. O kada jūs pati savo kapelius artimųjų lankote? Vat ir vakar buvau, susitvarkiau viską, nusivaliau, o dabar tiesiog va, ryt po ryt, nežinau, kada važiuosiu sodinti. Bet jums lapkričio pirma, lapkričio antra yra pats tas darbadienis. Mintis, tik tai nuvažiuoju prie savo kapų. Jau sutemus. Jau ar šeimoje ta tradicija yra gaji, kad na, susirenka artimi, giminė su vaikais? Labai, labai, aš tiesiog prisimenu nuo vos ne nuo savo vaikystės ir pačios vaikai, kai buvo maži, visada jau labai, labai mes jau lankom kapus. Ar reikalinga va, ta tradicija? Na, mes esame Europoje tuo unikalus, kad ir per sovietmetį pernešėme šitą tradiciją ir dabar jinai gai ir turim laisvą išeiginę dieną, kada galim. Man atrodo, kad labai reikalinga, nes jau vien tai, kad labai kapus sutvarko, žiemą išsivalo, labai kapai pasipošė. Man atrodo, kad tikrai reikalinga į tuos mirusius prisiminti, malonu nueiti aplankyti artimuosius. Manau, kad taip. Nebe pirmus metus Raseiniuose yra kalbama apie galimybę statyti kolumbariumą. Tam tikslui jau yra pasirinktas beveik 17 arų žemės sklypas. Ar tai jau yra vizijose ir jeigu tai yra, tai kada jau yra planuojama? Taip, jau vizijose yra, kadangi užsakytas yra projektas ir lapkričio pirmam dienom turėtų atvežti jau projektuotojų suprojektuotą tą. Žemės sklypas yra, kapinėse yra jau išskirtas, tai 17 arų ir ten tokia vizija buvo, kadangi tai bus su soliukais, 3 aukštų numatomas tas kolumbariumas, tai turėtų būti ir toksai administracinis pastatukas, ir biotualetai bus, nu su visa infrastruktūra turėtų gana solidžiai ir gražiai atrodyti tas 17 arų kvartaliukas. Ar yra poreikis? Visgi lietuviai jie labai yra priraišius tų savų tradicijų ir mes kol kas laidojame taip, kaip laidojame. Ar, sakykime, jūsų nuomonė bus populiarus tas kolumbariumas? Aš skaitau populiarus, kadangi ir dabar iš užsienio daug yra urnom pervežama. Ir jau vien tai noriu, kadangi ir dabar jau reikia tie, kur urnas pervežama, tai tiesiai iš žemė. O kai bus kolumbariumas? Antras dalykas tai yra, kurie tie yra pasilieka vieni tie vaikai išvažiavę, o vien tėvai, tai palaidojo, suprantat, nėra tų kapų prižiūrėti, o tai čia nereiks prižiūrėti, kadangi tai kolumbariume atsieis žybiai pigiau ir prižiūrėti tą kapą. Kalbant apie vis tiek, aš manau, mokestis kažkoks tai bus. Ar jau yra apspręsta, koks tai mokestis, jeigu, sakykime, sumuo norės naudotis kolumbariumo paslaugom? Čia yra politinis reikalas, suprantat, kadangi keletą kartų yra diskutuota jau ir meras, ir administracijos direktorius, ir kiti politikai yra, bet neprieita konkrečiai prie bendros nuomonės. Tai yra čia dar turės vykti diskusijas ir politikai pasirinkti šitą situaciją, kurio keliu pasukti. O, sakykime, kalbant apie pačią statybą, bet kokiu atveju vis tiek projektas bus, projektą, ko gero, gal su korekcijom ar kažkaip, bet vis tiek patvirtins anksčiau ar vėliau, statybų finansavimas, ant kieno pečių? Statybų finansavimas, tai būtų, jeigu projektą vis tiek jau šiaip ar taip iki naujų metų padarys, tai iš naujo biudžeto bus patvirtinta ir ateinančiais metais turėtų atsirasti pirmose, suprantat, šitas kolumbariumo sekcijos. Kaip jūs manote, koks bus ypač vyresnio amžiaus raseiniškių požiūris, ar nebus, kad čia na, vėl kažkoks nesusipratimas? Ne, normalus bus, jeigu suprantat, kadangi tai jisai labai galės atėjo tarp kiekvieną sekcijų bus soliukai, tu galės pasėdėti, parimoti prie tų savo kolumbariumų, taip pat bus pastoginės ar Lietuvoje, ar nuo savo, tai žymiai bus gyventojams patogiau negu dabar atėjus prie kapo, nes ne kiekvienas prie kapo turi tam vietos ir pasėdėti ir susitikę artimieji pabendrauti. O tai dabar yra numatoma tam projekte, kad tai bus galimybė. Šį kartą žiniose naujienų buvo tiek. Nuo rytoj lygiai 18 val. Jūsų dėmesio lauks informacinė laida Mūsų savaitė. Gero vakaro.